Kalėdiniai renginiai vaikų darželiuose nuo neatmenamų laikų įsišaknyjusi tradicija. Ar pasikeitė vadinamųjų kalėdinių eglučių šventimo tradicijos, o gal viskas vaikų darželiuose liko taip pat, kaip buvo prieš 30 ar 50 metų? Pasidarykime. Nespėjome nei mirktelėti, o taip laukto šventės jau įgavo pagreitį. Ir netrukus prasidės naujieji metai. Dar prieš kalėdas nutarėme padaryti nedidelį eksperimentą ir pasižvalgyti po Vilniaus miesto vaikų darželius. Kaipgi juose švenčiamos kalėdinės eglutės šventės? Ar viskas liko taip pat, kaip buvo mūsų ar mūsų tėvų laikais? Kelionės pradžia – vaikų darželis, lopšelis, gintarėlis. Čia svečiavomės pačių mažiausių – 2-3 metų mažylių kalėdinėje šventėje. Galbūt pamenat ir jūs, kad dar nesinorėjo paleisti mamytės ar tevelio rankos. Ir pasakyti taip ilgai mokytasi trumpą eilėraštuką buvo be galo baugu. Viskas atrodė lyg neįtikėtinai didelis nuotykis ir naujas patyrimas. O pasirodžius ilgai lauktam kalėdų seniui, ima riedėti ašaros, nes senelis tikrai žino, kad ne visada gerai elgėtės. Tačiau jis toks, apie kokį pasakojo mamytė, toks kaip knygutėje, ir jis atnešė dovanų. Vaikų darželyje, lopšelyje gintarėlis, mažieji nykštukai ir snieguolės kartu su tėveliais linksmai šoko ir džiaugėsi senelio šalčio dovanomis, demonstravo taip ilgai repetuotą šokį ir dainavo išmoktą dainelę. Negaišdami laiko, skubame į dar vieną šventę. Atvykome į Vilniaus privačią gimnaziją pasižiūrėti, kaip čia darželinukai švenčia kalėdinės eglutes. Į kalėdinės šventės pirmąją dalį šiek tiek pavėlavome, tačiau iš pačių iki mokyklinukų sužinojome, kad savo tėveliams jie padovanojo muzikinę pasaką – kalėdų belaukiant. Mažieji nykštukai padėjo seniui besmegeniui suprasti, kas yra kalėdos. Pasirodymo metu vaikučiai grojo fleita ir fortepijonu, dainavo kalėdinės daineles ir šoko nykštukų šokį. Mažieji taip pat sutiko papasakoti, kokius vaidmenis jie atliko ir padeklamavo po trumpą ištraukėlę iš muzikinės pasakos. Ką tu čia vaidinai? Pelytė. Kalėdų senelių. Aš esu šarka. Aš tokia mokslininkė. Nykštuka keliautojas. Nu, mes su sesė tai bijojom, kaip pas mus čia atvykai. Kas tu toks ir ko tu nori? Na, kalėdos tai toks daiktas, kai atšvęst ateina vaikas. Žiema pripustė kalnus sniego, o pusnyse nykštukai miega. Vakariai danguje suspindus, prabudo tuo nykštukai tungu. Nu, aš neseniai čia atvykau, eglutę puošti privalau, nes nesvarbu, kas tu esi, stebuklį laukia jog visi. Koncerto pabaigoje tėveliai buvo apdovanoti pačių vaikų sukurtais keramikiniais nykštukais žvakidėmis. Na, o mūsų apsilankimo metu mažieji kalėdinės pasakos herojai sulaukė ir kalėdų senelio. Dar prieš jam ateinant paklausėme vaikučių, kokių dovanų jie laukia šiais metais. Saky, ko prašysi kalėdų senelio? Tu nesuprasi. Suprasiu? Ne. Nu, tokia stiklinio rutuliuko. Su seniu besmegeniu, kur sninga. Tikros arba netikros žvaigždės ir deimanto tikro. Žmogaus voro kostiumo, mašino su pultu. Barbės. Kokios barbės gal tiksliau gali apibūdinti? Nu, ten, kur Jonas nusileidžia taip. Ropato su stins tansi. Su Vilniaus privačioje gimnazijoje įsikūrusio darželio vaikučiais jau atsisveikiname ir keliaujame toliau. Štai čia savo kelionę ir baigsime – Pasakaitės darželyje. Darželio vadovė žadėjo įspūdingą renginį. Įdomu pasižiūrėti, kągi šie mažieji pasiruošė eglutės šventei. Eime, pažiūrėsim. Atvykome į jūsų darželį pasižiūrėti, kaipgi jūs švenčiate eglutes. Ar sutinkate parodyti? Be abejo, prašom, labai malonu. Tik įžengę į darželio pasakaitę salę, kur visi tėveliai, vyresni broliukai, sesutės ir be abejo auklėtojos, laukia šventės pradžios, pasijuntame lyg tikroje kalėdinėje pasakoje. Šiame darželyje vaikučiai suvaidino spektaklį apie Barborą Radvilaitę.
Jos ir Žygimanto Augusto tyra meilę bei karalienės Bonos piktus kėslus išskirti įsimylėjėlius. Prasidėjus vaidinimui mūsų akys sužibo iš susižavėjimo. Mažieji ne tik pasidabinę to laikmečio kostiumais, bet ir atskleidė savo aktorinius sugebėjimus ir talentus. Aš vaidinau tarną. Žygimanto Augusto. Man reikėjo piktai kalbėti labai. Ir aš vaidinau karalienę Boną. O kas yra karalienė Bona? Gal kiti vaikučiai nežinos, gal gali paaiškinti? Tai yra pikta karalienė. O taigi, kaip tu išmokai taip piktai kalbėti? Mane auklėta išmokė. Sunku buvo? Nelabai. Kalėdinės eglutės švente nustebinti ir tėveliai. Įdomu, kokiegi jų prisiminimai išlikę nuo darželio laikų. Svarbiausia, kad vaikai ruošiasi, tėveliai dalyvauja, žiūri, tai šventi yra ir vaikams, ir tėveliams. Anksčiau tiesiog galbūt labiau koncentruodavomės į eilėraštukus. Tai buvo didžiausias įvykis pasakyti eilėraštį ir aišku, ir dabar dar daugiau moka visko vaikučiai, bet vat, ta visa visuma ir turbūt taip, kaip mums buvo svarbus, taip dabar vaikam svarbios tos šventės. Kai aš buvau darželė, tai mes būdavome aprengti vienodais drabužiais, vienoda programa, visi suvesti į salę. Nebuvo tokių pavienių programų ir projektų, tai iš tikrųjų vat šiandieną tai tikrai įrodymas to galbūt 21 amžiaus, bet iš tikrųjų skirtumas labai didelis. Mes užavėti visais vaikais, aišku, savo sūnum, kuris irgi taip drąsiai ir gražiai viską vaidino, žodžius svarbiausia nepamiršo, nes vis tiek vaikams irgi yra jaudulys. Labai gražu, labai nuostabu ir labai džiaugiamės. Visą šventę, žinoma, vainikavo kalėdų senelio pasirodymas, kuris įtraukė į žaidimų ir šokių sūkurį ir tėvelius. Šiandieną įsitikinome, kad kiekvienas darželis turi savo kalėdinių eglučių šventimo tradicijas. Smagu, kad ir mes, ir jūs galėjome pro rakto skylutę pažvelgti į tai iš arčiau. Ir vis dėlto lieka klausimas, ar geriau, kai šventė vaikams rengiama taip pat, kaip prieš daugelį metų, ar kai stengiamasi įnešti naujų idėjų ir improvizuojama. Manau, šaunu, kai galima paįvairinti nusistovėjusias tradicijas. Tačiau svarbiausia mūsų mažieji, kad jie būtų laimingi, juk ta diena jiems be galo svarbi, pilna jaudulio, nepamirštamų emocijų ir džiaugsmo.